Tęsime laidą Nauja diena. Rytojaus diena bus Ukrainos nepriklausomybės diena. Ukrainoje ta proga vieši ir Lietuvos oficiali delegacija. Todėl dabar bendraujame su ten esančiu Seimo nariu, užsienio reikalų komiteto nariu Žygimantu Pavilioniu ir su greta jo esančiu Aukščiausiosios Rados užsienio reikalų komiteto pirmininku Oleksandru Merezhko. Žygimantai, visų pirma, su jumis sveikinuosi. Sveiki gyvi. Sveiki, malonu. Kaip Ukraina ruošiasi nepriklausomybės dienai tokiame kontekste? Daug gandų apie atakas, bet mes, kaip mato, dirbam. Apie 30 parlamentarų iš 15 šalių, daugybė RP, gynybos komiteto pirmininkų. Svarstom, kaip jiems padėti ginklais, pinigais ir Europos integracija. Su manim nemažai Europos reikalų komitetų pirmininkų. Jie labai įkvėpti Lietuvos pavyzdžių, jie jau gavo kandidato statusą ir norėtų kitais metais pradėti dėrybas dėl narystės. Ir mano, kad būtent mūsų patirtis gali būti įdomiausia, todėl pasiūlėme ir jų staferiams parlamento pasistažuot pas mus, ką Seimas siūlo, dvišalę asamblėją spalį į Kijeve pradėti, o dvišalę su Lenkija lapkritį. Taip, kad kuo galim to padedam, tačiau yra ir galingesnių ir kitokių šalių, kurios kartu su mumis susijungia į tą United for Ukraine tinklą, kuris jau 4. kartą per karą čia pas jūs atvažiuoja ir juos remia. Kiek ir kokių delegacijų šiuo metu nepriklausomybės dienos proga bus Ukrainoje? Kartu su mumis atvažiavo ir Lenkijos prezidentas, su mumis yra ir, kaip minėjau, 15 šalių delegacijos, tačiau ta vadinamoji Krymo platforma bus ir būtent to nuotoliniu režimu, kadangi bijoma šiek tiek atakų, tačiau, kaip pasakė ukrainiečiai, šiandien per susitikimą Rados pirmininkas Stefančiukas, Ukrainos spalvos yra laisvės spalvos, yra šiandien vėliavos diena, kartu Molotovo-Ribentropo paktas, Baltijos kelio 33 metinės, taip kad mūsų ir jų laisvė yra susieta, mes kovojam kartu ir tikrai nieko nebijom. Alexander, speaking of the Day of Independence and the current context of the war, what's the meaning of the day? What's the symbolic and practical meaning in this case? Well, in this case, we are celebrating the 31st anniversary since we proclaimed our independence in 1991, and we celebrated it in a very difficult conditions of war. To us, this idea of independence, idea of our sovereignty, has a specific meaning right now, because we are fighting for our survival, we are fighting for our independence, and the best sons and daughters of the Ukrainian nation are giving, sacrificing their lives in this battle to survive and to win this war against Russian aggression. Pašnekovas sakė, kad 31-ąją sukaktį nepriklausomybės švenčiant laisvės idėją įgyja labai konkretų turinį, todėl kad dabar Ukrainos sūnus ir dukros aukoja savo gyvybę tam, kad laimėtų karą prieš Rusiją. Alexander, speaking of the foreign help, you've got a lot of delegations coming physically to Ukraine, either physically or participating in the format of the Day of Independence and other means. What's the current main expectation of Ukraine from the world? Well, first of all, we need more heavy weaponry, especially long-range artillery, especially HIMARS and so on, because in the war of attrition, the key role is played by the long-range artillery and missiles. And to defend ourselves effectively, we need this heavy weaponry. And I would like also taking this opportunity to express my deepest gratitude to our closest friend, Lithuania, for all your support, help, and to my colleague Žygimantas Pavilionis, because he is a very brave person who's been many times in very dangerous situations. He came to Kiev, and we value it very highly. Thank you very much. Pašnekovas kalbėjo apie esminius Ukrainos poreikius šiuo metu, karinius poreikius šioje karo stadijoje, tolimojo nuotolio artilerija yra tai, kas sprendžia karo eigą. Šią akimirką užsienio reikalų komiteto pirmininko, Ukrainos Aukščiausiosios Rados užsienio reikalų komiteto pirmininko teigimu, taip pat buvo išreikštas didžiulė padėka
Lietuvai už nuoseklę pagalbą karo metu ir mūsų kitam pašnekovui, taip pat Žygimantui Pavilioniui, kuris lankėsi Ukrainoje šio karo eigoje. Speaking of the integration into the European Union, your country is a candidate right now. What are your short-term and long-term expectations when you think the membership status can be acquired for Ukraine, speaking of both the possible actions to achieve that from the Ukrainian side and from the side of the Union? We as a country are determined to do everything and very quickly what is required in order to be in line with the Copenhagen criteria. Because to us, and I always emphasize this point, that it's a matter of security. The sooner that we become the member of the European Union, the better for us, because Russia wouldn't risk to attack Ukraine if it was the member state of the European Union. That's why we need to join it as soon as possible, and we count on the support of Lithuania. Pašnekovas paklaustas, kaip Ukraina planuoja savo integraciją į ES, sakė, kad yra pasiryžusi padaryti viską Ukraina tam, kad atsidurtų bendrijoje ir jo manymu Rusija nebūtų rizikavusi pulti Ukrainos valstybę, jei toji valstybė būtų buvusi ES dalis. Taip pat dar kartą nuskambėjo nuoširdi padėka Lietuvai ir viltis, kad ir toliau bus galima remtis Lietuvos palaikymu, bandant integruotis į ES. Oleksandr, speaking of the victory that we're all waiting for, I think, in the war in Ukraine, what is it going to depend on? When can that happen? Do you have a prediction? Well, first of all, I'm sure that strategically Russia has already failed. We have already won in the sense that we survived and we continue effectively to defend our territory. And it's only a question of time when we get back the occupied territories, including Crimea. I don't know how long it will take, but there are two things we need. First of all, we are highly motivated. We're determined to win. Our army is excellent, it has experience. And second thing which we need, your support and your solidarity. Karo baigtis priklausys nuo, aišku, ir tarptautinio palaikymo, ir solidarumo, bet pašnekovo teigimu jau laimėjo Ukraina, todėl kad Ukraina išliko ir gyvena, būdami motyvuoti atgauti prarastas teritorijas, įskaitant Krymą. Crimea is one of the things that you've mentioned, Alexander. What's the psychological importance of this territory in the war, and what's the importance of the events that are taking place there right now? It has tremendous importance and political, symbolic, because this war, Russian war against Ukraine, has started from Crimea, and we need to get it back as soon as possible. That's why we have created a Crimean platform. And I'm sure that we will get it back, and only this would mean for us total victory to restore our territorial integrity, including Crimea. Krymas yra labai svarbus ir simbolinis momentas tuo pat metu. Šiame kare pašnekovo teigimu būtent dėl to buvo sukurta vadinamoji Krymo platforma. Tai yra naujas tarptautinių konsultacijų formatas, inicijuotas Ukrainoje savo teritorinį integralumą, įskaitant Krymą šio karo metu, tikisi atgauti Ukraina. Last thing, Alexander, a symbolic day is approaching, your day of independence, and it's unique in a sense that the whole world is watching Ukraine right now. What would be your message to the world right now, and what would you say this war teaches the whole Western civilization? There is a lesson of history which we can draw, that the aggressor should be punished, not rewarded for its aggression. Otherwise, it sets a very bad example. It encourages aggression from other aggressive states, so to speak. And another thing, that we should always support the victim of aggression. We should stand firm with the victim of aggression and do everything we can to support it and to help to defend the aggressor.
Thank you very much. Slava Ukraini. Trumpai išversiu, ką sakė pašnekovas atsakydamas į paskutinį mano klausimą. Klausimas buvo apie pamoką vakarų civilizacijai, kurią galime gauti iš šio karo. Ir Oleksandro Merezhko, Ukrainos Aukščiausiosios Rados užsienio reikalų komiteto pirmininko teigimu, didžiausia pamoka yra ta, kad agresorius turi būti visada baudžiamas ir neapdovanojamas, ta laikysena privalo būti tvirta, o pasaulis turi palaikyti aukas darydami viską tam, kad aukos nustotų kentėti ir tam, kad teisingoji pusė kare, kuri šiuo atveju yra ganėtinai akivaizdi, laimėtų. Laidą Nauja diena mes visiškai netrukus pratęsime nuo užsienio reikalų aktualijų, suksime šiek tiek į vidaus politiką, bendrausime su politologu Virgiu Valentinavičiumi, su kuriuo aptarsime Delfi įtakingiausiųjų sąrašą ir politikų populiarumą apskritai šiuo metu, bei to populiarumo priežastis žinoma. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.